Sveikinimai Šiauliam, patekus į kitą etapą. Mes sužaidėm vietom neblogas rungtynės, bet 25 minučių 30 gerų rungtynių neužteko šitoj mūsų serijoje. Pirmoji pusėje pataikėm ir sunkius tritaškius, visi metė taip, užtikrintai, sukrito tie ir sunkesni, po to antroji pusėje užsižaidė su tais metimais, nes geras pojūtis buvo ir pradėjo truputėlį, praradom balansą tarp iš pokrepšio arba arti krepšio žaidimo ir tritaškiai susižaidėm. Gal pavargo, gal kai kurie žaidėjai, bet daug tų pačių klaidų, kurias taisom, klysta žmonės tose pačiose situacijose, po truputį stengiam gerinti tą, nieko naujo neįvyko. Kamuolius matau pralošėm, 15, ta prasme laimėjo, bet puolimo 15 kamuolių, ai čia mes pasiėmėm 15, kamuolius laimėjom. Šiaip turėjom kelis gerius epizodus, 2-3 namuose žaidžiam galėjom truputėlį trūko dviejų dar kokių minučių geriau sužaisti ir būtume nuėję daugiau taškų, bet priešininkui vis leisdom grįžti į žaidimą ir kai grįžo trečią, ketvirtą kartą, tai ir užsikabino. Tai tiek. Po praėjusių tarpusavio rungtynių man tas Šernius išskyrė, kad pasigėdo komandos fiziškumo. Ar šiandien tenkino tas dalykas? Žaidėm namuose. Žaidėm pradžiai pradėjom su daug energijos, gerai. Blogi sprendimai lėmė to. Gynyboje blogi, situacijų, kai kurių neskaitimas, tiesiog nesugebėjom daug situacijų, pelnė lengvų taškų. Polime irgi, sakau, užsižaidėm. Tiesiog, tos situacijos polime gynyboje, kur truputėlį trūko kai kur šalto proto, kai kur skaitimo, atsirink kokie žaidėjai. Kalbėjom, žaidžiam trečias rungtynės, bet taip sužaidėm ir... Pratesimo metu, atrodo, viskas lygu, 0-0. Kas neleido to pratesimo geriau sužaisti, kodėl Šiauliai iš karto taip šovė į priekį? Tai sakau, mes turėjom situacijas puolime 50-50 ir tik atsiradus menkiausiai progai priimėm sprendimus ten atakuoti ar žaidinėti. Jie truputėlį kantriau sužaidė ir surado tokias užtikritesnės galimybės užbaigti atakas. Mes tok po vieną pabandėm, vienas, kitas, tokia 50-50 situacija, nors buvo ir 4 metamos baudos ir galėjom daug geriau, produktyviau išnaudoti. Ir viskas. Vienas, kitas pabandė ir tie įmetė Šiauliai ir sulūžo. Na, nors ir pralaimėjot, koks tas jausmas debiutuoti va taip, o ne taip, kaip teko su Žalgiriu. Tai, kad tas mūsų darbas labai panašus ir žaidėjo ir tiek metų man praleidus, tai ir kažko nieko ypatingo nebuvo. Esu susidūręs su to ir čia toks laikotarpis, kad aš su komanda esu tos nuo sezono pradžios, tai žinau žaidėjo, žinau sistemą ir pakankamai nesudėtinga buvo. Tai treneri po praėjusių rungtynių minėjot prieš šias rungtynes, kad komanda negali galvoti, kad pirmauja 5 taškais. Ar pavyko nuteikti komandą taip, kad tų minčių nebūtų? Jeigu laimėjom, reiškia pavyko. Nebuvo tokio ten atsipalaidavimo, buvo gal daugiau toksai įsitempimas. Ne taip žaidė, kaip norėjau biškai laisvumo, vis tiek dvi rungtynes laimėjom, tai ne mes turim daugiau jaudinti savo varžovai, kaip nepralaimėti trečias, tai tokia. Jos turėjo veikti psichologinė būsina, bet tikrai nebuvo jokio tokio pasikelimo. Vienu metu, Sibet, kalbant apie šias rungtynes, buvo pabėgę 12 taškų skirtumų. Kaip pavyko sugrįžti? Žaidėjai sako, gerai, kad treneris mūsų ramus. Aš džiaugiuosi, kad mano žaidėjai yra nepanikuojantis, o užtenka ramybės, užteko ramybės ir kai kuriais epizodais nustebino, kurie žaidėjai, sakysim, Kim Wright. Tokius metimus pataikė, kad aš nelabai ten tikėjausi, bet fortūna jinai pagalvojo, kad jam reikia duoti sėkmės. Na ir pratesimo metu ganėtinai užtikrintai komanda pratesimą pradėjo, kas ten leido išsiveržti į priekį?
Aš galvoju, kad jie buvo daugiau tokie užtikrinti, nes iš tikrųjų tai turėjom, kaip sakyti, mes turėjom šansą, mes leidom jiems įmest, mes suklydom prieš tai ten bereikalingai, taip kad nu, jie tokie pajuto, kad gali tai padaryti. Aš galvoju, kad buvo ta tokia ramybė ir, ir vėlgi geras tas kamuolio skirstimas ir Dešilts sužaidė tikrai užtikrintai, jau nekalba apie Kevin Hardy. Gerai, puikiai sužaidė užsieniečiai. Ir kiti vyrai stengia, tik ten viskas gerai sekėsi.